artėja kūčios, atėja vakaras, tai reikia pasiruošti. Malsim aguoną pienyvą, baigsiu daryti silkes, išvirim kisieliaus, kad užtektų. Kūčiose būtinai turėdavo būti žuvis, silkė, viso turėdavo būti 12 patiekalų. Įgėrų žalin, naujam daržalin, vaiką lėdą da kalėdien. O prigrūžia laisirdė medėlis vaiką lėdą da kalėdien. Vaikščioj tėvulis po didį dvarų vaiką lėdą da kalėdien. Ir vaikščiodamas gailiai verki, vaiką lėdą da kalėdien. Gailiai verki, gūzai kalbėjo, vaiką lėdą da kalėdien. Tai pragaišinau savo dukralį, vaiką lėdą da kalėdien. Už talo, už to latro, už pijokėlio, vaiką lėdą da kalėdien. Katris pragėrė šimtų kapų, vaiką lėdą da kalėdien. Šimtų kapų bėrų žirgelį, vaiką lėdą da kalėdien. Šitas vakaras yra labai garbingas, tai yra kūčių vakaras. Ir šitų naktį, tai sako, reikia pilnius, net gyvuliai prašneka žmogaus šnektu. Nu ir taip jau vienas žmogus, taip, jis, kad tai sužinojaiško, bet sako, reikia labai sveiki ant varto užkopt, kad negyvuliai nejaus, bai paskui nešnekės, kad jai užgirstų šnektų. 12 diena, tada gali prašnekėti, laukia, laukia, kapsikį sulaukia. Tai jau pradeda jau, pirmiausia, klausia, ar jis pas karvį. Nu susietka, kap tu laikais, kap tau dar žiema. Nu sako, žinai, man gerai žiemų, atneša mane pašaro, netvartam, atneša ir atsikė.